Mažeikių ligoninę naktį atvežė brolis. Pasak jo, paskambinęs artimasis pasakė esantis pamiškėje netoli Medžialinkės kaimo. Pranešė, kad yra sužeistas ir paprašė pagalbos. Peršautas žmogus operuotas. Jam nustatyta dešinio sėdmens dvi šautinės žaizdos, kryžkaulio šautinė žaizda, dešinės kulkšnės šautinė žaizda. Taip aplinkybės nustatinėjamos. Dėl sunkios vyro būklės pareigūnams jo apklausti nepavyko iki vakaro. Dar vienas asmuo su šautinė žaizda kreipėsi į Telšių ligoninę. Jam peršauta šlaunis, 27-erių vyras operuotas. Neoficialiais duomenimis jis naktį su draugu dviese brakonieriavo Mažeikių rajono miške. Neva priėjo prie šėryklos, medžiotojų bokštelėje pamatė blykstelėjimą ir pajuto kojos skausmą. Pamatęs, kad bičiulis taip pat sužeistas, jį išnešė iš miško ir ėmė šauktis pagalbos. Lietuvos miškuose šiuo metu medžioti draudžiama. Netmetama, kad brakonieriavę vyrai nukentėjo nuo kitų brakonierių. Įvykį tyrė Mažeikių policininkai. Ričardas Šimkus, Donatas Pakštys, LNK žinios, Mažeikių rajonas.